Labas. Labas vakaras, draugai. Štai mes čia. Renkam tūkstantį, taip, renkam. Nesu mėgėjęs tokių, bet žinot, man smagu, nesmeninis rekordas, smagu, ant kiek mes esam jėga, jeigu mes einam tą pačią kryptimį, jeigu mes susivienijam, mūsų niekas negali įveikti. Todėl pas mane net šūkis, ne, visų mano mokymų, iš mokyklos, visų kursų, tai yra aukime kartu. Taigi, labas vakaras visiems, junkitės, stebėsim skaičius. Tai bus galbūt gerai, matau, kad greit jungiasi, tai bus 100. Taigi, kaip galite padėti prie to ir kad visi jūsų draugai, visi turėtų galimybę iš tikrųjų gauti labai vertingus mokymus, kurie tikrai, tikrai padės jums pagerinti santykius, suprasti daugiau apie vyrą, apie moterį, apie tarpusavio santykius. Tikrai įdėta ten daug energijos, daug patirties, viskas tik iš patirties, tikrai ne kažkur tai perskaityta ir pasakojama jums. Iš jūsų reikia paprašyti savo draugų prisijungti šitą live streamą. Parašyti, kad prašau visi mano draugai, kas galite, prisijunkite, nes aš noriu laimėti. Nebūkite bijoti tokie egoistiški, savanaudžiai, tai yra natūralu, sakau, padėkite man laimėti. Galite ir patys gauti dovanų. Vis tik tai 100 eurų, nu, pas mus dabar, kadangi yra nuolaida viskas, kas susijęs su santykiais, todėl 709 eurai. O šiaip tai 100 eurų kainuoja šie mokymai. Tai yra 5 valandos. Todėl, kol kas papasakosiu, kas tai per mokymai ir perėsiu prie tiemos, pas mus šiandien įdomi tiema. Aštri tiema tikrai ne visi sutiks, bet vėlgi, jo? Nebūtina, kad visi sutiktų. Svarbiausia, kad jie pamastytų, daleistų, kad gali būti kitaip. Nes manau, kad ne vienas iš mūsų nemano, kad jis yra idealiai teisus, bet kurios srityje. Aš tikiuosi to tokio samoningumo. Todėl, kol aš pasakosiu, kas tai per mokymai, kuris susidaro iš 4 dalių, apie ką aš kalbu, jūs rašykite savo ant sienos, mėly draugai, kviečiu prisijungti šitą live streamą, pažiūrėti, jeigu ne dėl savęs, dėl manęs. Prašau atsiimti 100 eurų vertės dovaną, kuri dabar kainuos 29, bet jums nekainuos nieko. Aš paskui įdėsiu nuorodą, kaip bus pasiektas tas skaičius. Ir jūs galėsite prasisiųsti tas mokymus. Nu, tai yra tikrai, manau, kad yra smagu, smagu. Dalinti smagu. Pasidalysit ir jūs. Taigi, kas tai per mokymai, kol jūs jungitės ir rašot ar kviečiat? Taigi, tai yra 4 dalys. Tai yra 4 dalys, iš kurių, kas, iš ko susidaro. Tai yra 1 dalis, 1,5 valandos, tavo vienatvė. Aš vienas ir man gera. Ar tai realu, ar tai iliuzija, apsimetimas. Vienatvė, slegia, ką daryti, kaip išėjti iš vienatvės, kas yra iš tikrųjų ta vienatvė. Ar reikia ruošti santykiams, tarkim, kad jeigu mano žmogus sutiksiu, iškart pajusiu ir bus viskas fainai, iškart ruošiam klausimus. Ar ruoštis ir kaip, ką daryti. 2 dalis, moteriška, vyriška energijos. Jūs žinote, kad tai skiriasi, tarp kitko šiandien tokia tema bus panaši. Kasgi tas yra vyras, kasgi ta moteris, kada yra tas pilnas vyras, ne, kada jis pusiau toksai, ne, ir taip toliau. Kaip motyvuoti vyrą ir moterį, tai yra skirtingi motyvacijos būdai. Visiškai skirtingi, todėl mes išlygindami, nusilygindami visus, vienodindami, mes negaunam rezultatų, kurio tikimės, arba gaunam skirtingus rezultatus. Tai labai svarbu žinoti ir kai augina savo vaikučius, tai yra mergaitė, berniukai, tai yra skirtingi, negalima vienodai mokinti. Tai akivaizdžiai skirtumas yra. Toliau, pavyzdžiui, finansai, kas atsakingas turi būti už pinigus. Kodėl trunka meilė tik 3 metus ar 3 mėnesius, kas yra ta meilė. 3 dalis, 1:45, neištikimybės priežasties santykiuose, kodėl jis atsitinka. Labai lengva kaltinti, tikriausia pasakyti, kad ai, nu tai jisai keulė, arba nu tokia boba, tik jisai sekso reikia, visiškai ne. Tai yra aiškus, konkretus dalykai dėl ko. Ir aš nekalbu apie kokią nors manipuliaciją ir taip toliau. Esminiai dalykai. Kada suprasti, kad laikas skirtis? Irgi labai paprastai išsamei paaiškinu, jokių ten priežasčių tokių, kad ten turi stengtis, ten santykiai tai darbas, absurdas. Netikėkite niekom, kas sako, nes galiu sulaužyti tuos argumentus labai greitai. Kaip išgyventi emocinę krizę po skirybų, tai irgi labai svarbu. Ar yra gyvenimas po skirybų, irgi toksai, vat, ką daryti. Jo? Ir 4 dalis, tai yra 1 valanda, aš visada mėgstu testinius mokymus, kad nenumesti jums kaip kaulą, nors
kartais tenka tai daryti, nes nu, jūs negalite ateiti praeiti visų mokymų, šiuo metu bent jau. Ir todėl aš padariau tokį dalyką, kad po šių mokymų aš įrašiau dar vieną valandą video, tai ir atsakiau į klausimus, kurie įsigijo šis mokymus žmonių, mokinių, ir atsakiau tai, kas iškylo. O šito nesupratau, to nesupratau. Todėl tai bus valanda, kai aš atsakinėjau į klausimus tų žmonių, kurie įsigijo šis mokymus. Nes, nežinau, tas atgalinis ryšys labai svarbu. Labai svarbu, nes ar teisingai aš supratau, ar aš teisingai suvokiu, ar teisingai aš darau, tai labai svarbu, nes kai mums numeta, mes bandom, tyrinėjam, darom ir neprieina prie rezultato. Todėl aš tik už testinius mokymus, bet ne dėl biznio pozicijos, ne, kad ai, gerai, 5 metus mokinsies, ne. Aš skaitau, reikia mokėti už rezultatą. Rezultatas tai turi būti be abejo darant ir be abejo, kada tu suvoki, kokį tu rezultatą gausi. Šius mokymus, kai jūs pažiūrėsite, tai nereiškia, kad jūs dabar garantuotai galite sukurti ne pačią laimingiausią santoką, ten geriausią santoką pasaulyje. Ne, bet jūs, tarkim, ten 5% jūsų suvokimo apie santykius priartins prie to 100% tokio ne, suvokimo, kur tu aiškiai suvoki, kas, kada vyksta, dėl ko, dėl kokių priežasčių, pykčiai, konfliktai, kaip juos spręsti ir taip toliau. Todėl labai galingi. Gerai. Papasakau, ką jūs galite laimėti. Ne faktas, kad laimėsite, bet kas ten žino, pažiūrėsim, kokie pas jūs draugai, kaip jie palaiko jūs. Ok. Kaip sakau, aš tai nelabai mėgstu tokį šou, bet kodėl nebandyti, experience'as, tokia patirtis įdomi. Gerai, važiuojam vis tiek, man tai yra eilinė, neeilinė laida, niekada nesikartoja pastebėjot laidos. Man vis tik tai eilinė, aš turiu atlikti tą, ką turiu atlikti. Pasidalinsiu su jumis, nes kas ten žino, ar kitais metais aš turėsiu galimybę tokią, nes galimybė yra, nu, bus jums mane matyti, visi kiti tikisi, kas mane pažįsta, jie žino tai, bet kas mane atranda tik dabar, jie galvoja, kad aš tai visą laiką sėdėsiu, kai būsiu kaip pedagogas, ar ten dėstytojas, ir taip, mano tokia paskirtis pastovi, ne, aš augu kaip asmenybė, aš, mano projektai didėja, mano mastas auga, todėl be abejo, aš kažką pradedu naujo, kažką metu ir nebedarau. Todėl logiškai, aš daug ką nedarau. Aš kažkada turėjau kabinetą konsultacinį, nedarau, neturiu. Kažkada vedžiau iš mokyklos mokymus, tokius kaip pats, kiekvieną dieną. Dabar tokių kontekstų nedarau. Toliau aš vesdavau gyvus seminarus, nebevedu. Ne dėl to, kad aš nesurinkčiau žmonių, aš surinkėlių daugiausiai turbūt iš Lietuvos. Ypač, kad to dažnumu. Mano rekordas buvo, man atrodo, 13 gal metais. Ar 14 metais 100 gyvų seminarų pravedžiau Lietuvoje per metus. 100. Tai, nu, tai rekordas. Galėtų Guinness rekordus kokius daryti. Bet tai čia nedėsiu to, čia ne kažkur, tai ten, jo, tą patį per tą patį. Ne, čia įvairiuose miestuose važinėjau ir taip toliau. Taigi, todėl aš kažką nustoju daryti, kad pradėti kažką naujo, didesnio, galingesnio. Todėl naudokitės tom, kol galit gauti. Iš tikrųjų, čia aš nežadu ir negazdinu, bet jau perspėjau, nes nu, aš visada stengiuosi padaryti, ką sakau. Matau vizijas, matau didelės vizijas kitiems metams ir tiesiog nedarysiu tikrai tokių laidų. Gal kokią laistrymą pravesiu, bet nežinau. Nežinau, manau, kad tikrai pakankamai daug daviau. Jeigu norite, galite į toliau mokintis, jau mokėti pinigus, eiti kursus, vieną praeiti kursą, kitą kursą praeiti. Galbūt vykti į stovyklas, tai yra tobulinti save jau šalia, būdami šalia tų žmonių, kurie didesni, kurie pasiekė daug, kurie mokymų dėka nuėjo toliau. Taigi, viskas pas jūs priekiai, prieš akį, kaip sako. Erika rašo, noriu asmeninių mokymų. Nu, asmeninių mokymų aš šiais metais nedarau ir kitais metais neplanuoju. Nedarau, nes, sako, turiu didelius projektus, todėl nebent galite susirašyti į valandinę konsultaciją, ten Skype'as, ar gyvai, jeigu jūs Vilniuje, arba kur aš esu, bet daugiau tų metų, tai be abejo brangsta ir kainos 500 eurų. O, kaip užtakino, gerai. Mantas Bučinys, šaunolis. Aktyvusis. Gerai. Mantas užtakino dalį gribą skaitį, mūsų prezidentai, kas verta. Sako, tikrai verta. Nu, manau, vis tik tai. Aš taip sakau taip. Jeigu žmogus pasiekęs daugiau, tai yra nesvarbu, be abejo, kaip įvertinti asmenybę, ne? Asmenybė vertinama pagal jo asmenybės mastą, ką pasiekęs. Tai visada žmogus protingesnis, žymitingesnis, čia yra faktas. O kad gal mums ten patinka, nepatinka, tai čia jokio skirtumo nėra, nes
Vis tik tai. Gerai. Ok. Bandykit. Iš tikrųjų 260 nėra dar rekordas pasiektas, bet gal kažkas dasijungs, pažiūrės. Aš noriu eiti prie temos. Pas mus šiandien tema santykiai, trečiadienis yra santykiai. Ir pasakysiu tokią didelę problemą, kurią iš tikrųjų nėra taip lengva galbūt ją suprasti. Gal ne taip pasakysiu. Ne taip lengva ją taip giliai suvokti, kad žinoti, ką daryti. Bet jeigu jūs apie tą mąstysite, jeigu jūs apie tai galvosite, jeigu jūs tai daleisite, kad nu, gali būti kitaip, manau, kad jūsų gyvenimas pradės keistis, tai yra tvarkytis tą geresnę pusę. Ir pasakysiu, kas tai yra. Dabar net galvoju, nuo ko pradėti, nes tokia plati tema. Nu, daug kalbama, kas yra tikras vyras, mėtomas tokiom gražiom arba negražiom, tiesiam, kvailom, gal kiekvienom protingom. Dažniausiai, aišku, jas nekaip nepanaudosi, tu gi vyras, ne, žino tokius dalykus. Aš neginu jokių būdų vyrišką lytį, tiesiog kalbu apie tai, kas dažniausiai būna. Tu gi vyras, ten, arba tu moteris, tu tokia turi būti, tu onokia turi būti. Bet pažiūrim iš esmės, iš esmės. Žiūrėkite, skiriasi vyras nuo moters? Skiriasi. Ne tik kūnų. Skiriasi motivacija, tai kad visiškai skirtingi dalykai motyvuoja. Jo? Iškart nueisiu šiek tiek į šoną, kad jeigu moteris panaši į vyrą, ją gali motyvuoti tie patys dalykai, kaip motyvuoja ir vyrus. Bet jeigu mes žiūrime, sakykime, taip, kad palyginti, mes galim paimti didžiulį vyrą ir mažesnį kaip asmenybę moterį. Tai mes matom, kad akivaizdų skirtumą, kas motyvuoja. Taip pat mes galim paimti didžiulę moterį, tai yra kokio nors vyro, ten galingo, ten žinau, žymaus, ten turtingo, kokio nors moterį. Ir mes matome, kad asmenybė irgi jinai labai galinga, kaip moteris. Bet aš žiūriu paprastai. Yra vyras, kuris skiriasi. Yra moteris. Dabar einam prie to, kad toks tokį traukia, reikia ieškoti panašių, reikia būti partneris. Reikia suprasti tokį dalyką, labai svarbu. Nėra partnerystės santykiuose. Nėra. Bet tuo pačiu, pažiūrėkite, kas vyksta. Jeigu toks tokį trauktų, tai logiškai aš turėčiau gyventi su vyru, o ne su savo žmona. Nugi logiškai. Nu, taip sako, toks tokį traukia, taip toliau. Jeigu partneris, nu, turėčiau gyventi su vyru. Todėl, kad moteris vyras kompensuoja viens kitą. Kompensuoja. Tai yra, vienas turi to, ko neturi kitas. Net fiziškai, kūniškai, kai vaizdu, ne, pas vyro yra kažkas ir pas moterį yra kažkur. Ne? Net fiziškai Dievas padarė, nes mes turbūt idiotai visiškai tapom. Ir žinojo, kad mes tokie nepratingi, bet nu, sukūrė. Dar vienas, tegul nežino, nes sukūrė, kad atskirti. Viens kitą papildo. Nu tai akivaizdu. Tai net ir versle ir visur kiti nesupranta, jie paima 5 lyderius ir bando padaryti verslą, tai yra nepasidarys. Arba 5 darbuotojai sakyt, nu tai kurkit verslą, nepasidarys, nieko neįvyks. Tai čia reikia aiškiai suvokti, kad moteris nuo vyro skiriasi ir ačiū Dievui, nes tada vyksta kompensacija. Tai yra, to, ko aš nesuprantu, negaliu, nenoriu daryti, arba nemoku daryti, daro moteris. Moteris ko negali, nenori, nemoka, nei jos prignipti. Ja, reiškia, daro vyras. Tai yra kompensacija, ne? Šitą gal įsiaiškinam. Nu, jeigu galit man kažkaip argumentuoti, kad aš neteisus, galit pasakyti. Kokių problemų, aš visada priimu kritiką, patarimus, tik tai, nu, adekvačiai, ne tai, kad nusišneikite ten, tai čia. Todėl jau čia viskas keičiasi iš karto, jeigu kažkas sako, vyras irgi taip toliau turi, va, tą, kaip aš, arba moteris irgi turi. Dabar žiūrėkite, kas bus kažkam nepatogu, nes patogiai įsitaisė, tai gali būti ir vyras, ir moteris, kažkam jo pagerės. Tai dabar, ką turi kompensuoti vyras ir ką turi kompensuoti moteris? Esminis dabar dalykas, jeigu mes įsiaiškinom. Nu dar kartą, žiūrėkite, vat nepaėmiau, pamiršau, tiesiog skubėjau, nespėjau, nu taip nesakoma, nespėjau, nesugebėjau laiko sudeliguoti, bet norėjau paimti 2 arbatos pakelius. Ir sakyt, va čia yra, vat, kai jūs sakot, partneriai, mes tokie patys. Mes taip pat mastum, tai jūs arbatos pakelį. Bet jeigu jūs paimat arbatą ir pakelį, o, čia vyksta kompensacija, čia jau yra papildymas. Arbatą, nu, ir geriat. O čia akivaizdu, bet ne 2 podeliai. Jo, tarkim, vandens. Arba 2 pakeliai arbatą, suprantat? Čia viską ištrinkit iš galvos, tai visiškai negalioja. Ir bandymas ieškoti tokio pačio, tai yra sugriausia savo gyvenimą, nes jūs ieškot panašų į save. Čia labai svarbu. Aš žinau, kad aš specialiai apie tai kalbu 5 minutės, nes tai yra labai svarbu suvokti. Nes kitaip jūs sugriausia savo gyvenimą. Gerai, noriu jums dar padaryti tokią dalyką. Pasakyti, labai svarbu.
Aš, pavyzdžiui, nesu tikras, kad žinau viską. Aš pripažįstu, kad yra konfliktų, pykčių, taikusomės, ten derinamės, taip toliau. Aš pasakysiu, kaip galima tai spręsti ir nueiti. Kas santykiuose svarbiausia pasirodo. Tai aišku, tie suvokimai, kad mes kompensuojamės kitą, tas pareigų pasiskirstimas, tas visas jo pagalba ten, kur gali, kur nereikia, neprivalai daryti. Jo. Bet žiūrėkite, tik yra daug mokymų apie santykius, yra tokie profesionalai, tokie faini, tokie geri, yra daug visko šneka, bet kažkodėl santykiai negerėja tarp žmonių. Jie negerėja, draugai, kas vyksta? Kas vyksta? Aš pasakysiu, ant kiek prastai pas mūsų santykių mokytojais, psichologais, kurie daro, tie, kurie sisteminiai, jo tokie, kurie nemasto, pas mane šimtai psichologų mokinos ir ačiū jiems, bet yra, kurie daro didžiulį blogį žmonėms. Jie bando, stengiasi priver žmogų pasikeisti ir prisitaikyti prie pasaulio to. Tai yra kelias į niekur. Bet pažiūrėkite, koks dalykas. Jeigu tiek daug yra knygų parašyta apie visokią tai meilę savo ir taip toliau, bet nieko nebeveikia ir ant tiek nebeveikia niekas, ant tiek žmonės nežino, kas yra santykiai, ant tiek nesugeba jūs svarkyti, suprasti, suvokti jos, negali pripažinti, kad yra kažkaip iš esmės, jie ant tiek pasiduoda tam marketingui, tam pinigų mokėjimui, nes jeigu žmonėms sakysit tiesą, bet jinai jums nepatiks, jie nepirks pas jūs, jie neteis mokintis pas jūs. Ašgi kalbu ne tai, kas jums patinka. Jums labai nepatinka dažniausiai, ką aš kalbu, bet kadangi jūs priimat, kad jūs nežinot viską, jūs sakot, pliampak, tarakonai įsilaksti. Jūs taip rašot, aš kaifuoju nuo to. Ir ne nuo savo teisumo, o nuo to, kad jūs ant kiek atveras protas pas jūs. Bet žmonės neįs ten, kuriems sakys tai, ką nenori girdėti. Ir todėl dėja, tai lektoriai, mokytojai, gūrų, jie šneka tai, ką nori žmogus išgirsti, tai, kas pamalonina jį. Bet veda jį iš kelio. Turbūt iš kelio, iš laimės. Ir ant kiek blogai yra su mokymais, negu į mane kreipiasi. Aš nesu santykių specialistas, draugai. Bet aš privalau kalbėti, nes mane pastoviai nulatos prašo. Man rašo, man jeigu kviečia kur nors, tai santykių specialistas. Aš nesu santykių specialistas. Aš psichologinės raidos, savijugdos treneris. Verslo aš geriau daugiau būčiau į tą pusę, bet tikrai ne santykių. Bet be abejo, santykių su savimi, santykių su dievu, su verslu ir su kitais žmonėmis, tai mano tema. Bet vat santykių šeimos, bet aš privalau tai kalbėti. Nes tokius dalykus šneka, kurie nekaip tu nepritaikysi. Ir žmonės taiko vėl ir taiko ir nieko nesigauna. Ir tie santykių specialistai įsiskiria po 3 kartus. Aš nesuprantu, kas vyksta, ką nematom akivaizdžiai, kas darosi. Nežinau, tikiuosi, kad mums atsiras kokia armija adekvačių žmonių, kuris nusios manyti, kad jie žino ir pradės mokinti iš tiesų. Besikeisdami patys. Jo? Suprant, vat kas yra idealu, kad žmogus, suprantat? Gerai, okei, okay. Tai dabar, prie ko mes prieinam? Mes prieinam prie to, kad vyras moteris skiriasi ir reikia nustoti tikėti emancipaciją, lygybę, teisų ir taip toliau. Nes tai patogu sistemai, bet ne jums. Nes jūs einat prieš prigimtį. Ir kad aš pavadinau pusvyris? A pusvyris tas, kuris daro moteriškus darbus. Masto kaip moteris, abejoja. Kodėl jis tai daro? Yra daug priežasčių. Čia aš galiu kalbėti valandų valandas. Galbūt mama sakė, tu pas mane geras. Tugi geras berniukas. Tu nesimuši. Tu nebūni su tais blogais berniukais, nebūni. Tu geras mamytės vaikas. Ateik pasakyk, kad myli. Apkabink, pabučiok. Ką tam vyrų reikės pabučiuoti į kokią vietą, kad pasiekti tikslą? Yra pilna tokių, kurie bučioja. Kur nusėdė kokią šilto kėdį, bando išsėdėti, įsilaikyti. Kaip moterį, tu savarankiška, tu čia nepasiduok, tu pati viską pasiek. Tu turi būti tokia nedaleis nieko, tu turi būti stipri. Kam? Ką moteris gali pasiekti stiprumu, savarankiškumu? Ką jinai gali pasiekti? Jinai nieko negali pasiekti. Parodykit moterį, kurie, aš anku apie pasiekimą, tai ne pinigai. Laimė, gerovė, darna šeimoje, gera sveikata, grožis. Aš anku apie, tokias biškis šiek tiek svarbesnės vertybės, ne? Svarbesnės vertybės, nors viskas svarbu. Jūsų pasiekimai ir finansai, viskas svarbu, bet tokias yra svarbesnės. Ir mes čia atsidūrėm,
Į tą vat, partnerių tokių dalykų, partnerių. Ir mūsų partneriai suvokiam, kad mes darom tą patį. Tada vyras sako, tai ką, mesgi partneriai, reikia užsidirbti. Susimetam ant būto, ant mokesčių, tai ką, o mesgi lygus. Moteris eina sakyti, tu ką, dabar tu siurbliok, tu dabar valgy, tu ten darai vaikus ten 2 metų arba metukų ten prižiūrėk taip toliau. Mesgi lygus. Ir va čia visas stumdymasis. Bet pripažinkit dabar savo. Kokie jūs įsivaizduojat moterį? Įsivaizduokite laimingą, realizuotą moterį, moterišką moterį. O aš jums dabar, tarakonai jūsų net negali prieš tiesą nieko padaryti, prieš šviesą, tai žinia, tai yra šviesa. Kaip jūs įsivaizduojat dar kartą? Jo? Moterį laimingą, moterišką ir realizuotą. Kokią? Direktorių gamyklai? Turinti 3 milijonus? Važinėjančių su Ferrari? Ne. Tai yra šeima. Gražus namas, solidus, rimtas, patikimas vyras, nuostabus vaikai, kūryba, grožis būtinai, šypsina būtinai, akis spindi. Nu, kas iš moterų nenorėtų to? Kažkas gal ir taip yra, bet aš sakau, kad... Ar yra kas sakytų, ne, aš noriu būti tankystė, aš noriu būti lakūnė banditoje, aš noriu nuveikti, aš noriu laimėti. Ir ne, yra tokių, yra, į boksą eina. Į medžioklį eina moteris. Bet čia ne moteris. Ar čia moteris? Jis sako, reikia kovoti. Pasaulis labai toks. Reikia turėti vyrą, kuris kovot. Remti, palaikyti, motivuoti. Kad kovot už jūs. Ir vyras bus laimingas. Dabar pažiūrime, koks vyras jums įsivaizduoja, bus realizuotas. Laimingas, stiprus, turti, nu viskas, kas susi, koks, o ir vyrai, ir moteris. Nu įsivaizduokite, koks jis yra. Toks geras namų šeimininkas. Toks, žinot, toks su vaikučiai žaidžia. Taip skaniai daro valgyti. Taip prižiūri, rūpinasi, ten durytis atsidaro. Čia jums atrodo, aš sakau apie vyrą vieną. Ne tokia šeima, kaip koks. Kietas, tvirtas, stiprus, ryštingas. Nebejojantis, drąsus, ne? Nu, koks jums atrodo, ne? Tai ne grubus, ne kažkoks eina ten išmalas nukius, ne? Bet jūs suprantat kokias vertybės, net mūsų tas protelis užkimštas to chaoso, kurį mums per visur žiniasklaidą, televizijas, ten tikras vyras, tikra moteris, taip toliau. Man daug pasiekė, žvaigždė, šlovė, mums nesugeba užpudrinti tiesos. O ne tik kai vaizdį. Bet kadangi mes neturim jėgos pasipriešinti tą, kas skleidžia, nežinau, čia laikraščiai, žurnalai, filmai, Hollywoodas, jūs nevizuot, kaip ten, kokius ten rodo, kaip programuoja zombina mūsų filmai. Pažiūrėkite, apie ką ten. Neištikimybė tai natūralu ir tai yra, nu, nieko tokio, bajeriukas. Per naktį ten su vienu kitu ar kažkur, Bridget Jones dinoraštis ten antrą seriją ar kur. Tai jinai nežino, nuo ko pastojo, nes taip atsitiko, nieko tokio. Tai vertybės, kuriams į mus įdegė. Tai yra trigeriai, kurie mumise sėdi. Ir tai yra. Kas pas mus dabar seksualu, pasakykit man. Ar tai, kaip George Armani, skaičiau knygą, jis ant kiek jis sako, ant kiek iškrypo viskas, ant kiek vulgarų tapo. Kas pas mūsų seksualu dabar įsivaizduojat? Kas tai yra? Ar tas pridimtas seksualumas, kuris atsileidžia tik tam tikram žmogui, aš nekupia moters seksualumą, su vyru sudėtingiau turbūt, ne? Ne, tai yra viskas apnoginta, tai yra vulgarumas. Ir mes jau taip praradom visus tos dalykus, kažkur tai beidami. Nu, kaltų galima rasti, dėl ko mes tai praradom, bet esminis dalykas. Gerai, galim grįžti, pažiūrėsiu su komentarus, bet grįšim prie to pusvyrio ir pusmoterės. O man nepakeitė pavadinimo, sakiau, parašyti pusvyris ir pusmoterė. Nebijau niekada naujažodžio. Todėl, kad tai yra, kodėl pavadinimas toks, to, kad vyras nesugeba būti 100%. Moteris nesitikėkite, kad viskas bus gerai. Nebus. Nei piniguose, nei užnugaris niekums reikės kompensuoti jam to vyriškumą. Vyrai, pas jūs tas pats. Jeigu jūs ten paeiliu tvarkot namus ir paeiliu uždirbinėt pinigus, sėkmės, jūs pusvyris ir pusmoteris. Aš žinau, kas sukilo tarakonai. Tai kaip, tai aš dabar turiu sėdėti šlot grindys? Ne. Arba vyrus sakys, tai ką dabar aš turiu už viską mokėti? Nu čia aišku, jau švys tada. Nežinau, net ne pusė vyro, ketvirtis. Bet taip, turi mokėti už viską po velnių. Atsakyti už viską turi. Už žodžius.
už veiksmus, už viską 100%. Ko gali nedaryti moteris? Kompensuodama tavo. Jo? Kompensuodama. Bet jeigu tu nesugebi, esi silpnas, tada moteris kompensuoja. Ir jis sako, bus taip, dabar tu sirbliosi. Aleluja. Aleluja. Taip, gerai, pažiūrim, ar yra kokio nors komentaro. Gerai, puiku. Bet nepasiekim net praeitą rekordą. Įdomu, jūs nepasiduosit iki paskutinės minutės? Ar vis tik tai sakysit, ai, va, kiti skatina kitus, super. Gerai. Erika, asmeniškai vas nenori mokintis, dar klausia ar juvelės. Taip, Erika, tikrai. Ir ne tai viskas gerai atrodo kaip per tą kompiuterį. Viskas daug sudėtingiau su manimi, patikėkit. Galit, priprašykit, kada nors žmona jūs kokia praves. Nežinau, niekada to nedaro. Nors šiaip, nu, galėtų, manau, bet praves jums papasakos, kaip reikia atlaikyti tokį išprotėjusį kaip aš. Daina klausia, taikydami jūsų mokymus vaikams kuo anksčiau. Nu, aš siūlau pradžiai save susitvarkyti, paskui galbūt, nu, nes tas toksai, manat, jūs negalite savo vaikams būti psichologais, chemijos mokytojais, fizio lavinimo. Tas yra šiek tiek vat, liūdna ir kiti žmonės nesupranta, sako, aš pas vaikus mokinsiu. Sako, tai kas tu toks? Tu ką bent jau mokytojas kažko, tu moki mokinį. Tai čia todėl tėvelė, aišku, pasišiaušia kartus, tai ką aš, žinai, bet nu nėra, jūsų tai nėra profesija, tai jūs nemokat. Tam reikia įgūdžių, reikia metodikų, reikia žinot, kaip įvesti jo ir taip toliau. Bet tuo pačiu permesti atsakomybę viską kitiems irgi negali. Tai va čia yra daina balansas. Yra balansas tarp to, kiek ką jūs turi daryti, augdama, suvokinėdama, ne, tas išminties įgaudama, kas yra vaikas, kokia psichologinė raida. Tuo pačiu ieškodami žinių ir matot, jeigu tai galbūt tinkama, duodat jam. Be abejo, tinkama aplinka labai padeda. Jeigu yra 5 ar 10 šeimų, su kuriais bendravot, visi tokie sąmoningi, ten yra vyrai, yra pilni, moteris yra pilnos, nesilpnos. Vyrai nėra ten nagli ir išnaudotai kažkai, ne, tai ne pilnas vyras. Na, pilnas tas, kuris, na, čia plati tema, neužteks laiko papasakoti. Todėl, okei, taip, todėl, mato, dėl vaikų toks, taip. Tarakonus valdo kažkas. Nu va, Kotrina tokia savikritiška, pavyzdžiui. Jis sako, jums pasakė, papasakojo gražiai, jūs susileido. Tai yra, Kotrina mano, kad tai yra gražiai. Pavyzdžiui, aš žinau, kad dauguma, kas mus žiūri, supranta, kiek tai sudėtinga priimti, ką aš kalbu. Kotrina nesuprato, ką aš kalbu. Jis nesuprato, jis negali tą suprasti, nes matosi, pagal jį rašo. Tai yra labai sudėtinga priimti. Nes priimti savo netobulumą, priimti tai, kad išgirsti net tai yra sudėtinga. Gynybinis yra toksai dalykas, gynybinis, jo, būna vat pas ją švelnus. Tai ką jūs čia susileidat, čia jis nieks nežino, tam, kad išlaikyti savo inkognito, ne inkognito, tokia savimonė, kad vat nedaug dievė aš netaisyti, todėl reikia prašyti čia. Jeigu čia žmogui būtų neįdomu, sako, man neįdomu, ir jis net nežiūri. Bet atėjo žmogus ir komentuoja, ir tai vyksta dėl to, kad nori išlaikyti savo tą tiesą viduje, bijo keistis. Tai reikia sakyti, jūs nežinote, gal aš čia meloja, jūs čia moteris, ir taip net jūs kitas, nepažinodama jūsų, jau nusprendė, kad jūs mylite apsimys, kad jums čia pripasako, jūs susileidot, jaunai ant manęs pasakė ir ant jūsų. Kodėl? Gynybinė reakcija. Suprantat, todėl yra šitas dalykas turi būti suvoktas. Nėra žmonių, kuris priima viską 100%. Aš taip pat. Aš yra daug dalykų, kurias aš negaliu priimti. Taigi, okei. Nu, Kotrina nepasiduodami, toliau jinai žino daug, iš kur jūs žinot, iš interneto.
Iš jų žinau apie jūs kameras stovi mėgamajam, viską žinau. Man visada juokinga, žinok. Visada juokinga. Visada juokinga, man visada sako komanda. Nu, nesivel, bet nu, aš žiūriu viską labai lengvai. Gyvenimas yra, kai jūs suvokė, jo sunkumą, sudėtingumą. Nes viskas yra realu. Ir tai ne bajeriukas. Nueiti kažkur paplepėti, paskui... Man, mes neturi, žiūrėt, yra labai geras posakis, žinot, mūsų protėviai vis tiek buvo protingi, ne? Sakykim, nespjauk iš šulinio, iš kurio galbūt gersi. Yra daugybė žmonių, šimtai žmonių, kurie nekentė manęs, nepatiko, kažkas protingas, jie dabar mokina, sako, ačiū Dievui, kad aš sugebėjau turėti jėgos persilaužti. Nes visko, ko jums reikia, draugai, dabar įdėmiai, žinių, jums daugiau nieko nereikia. Jeigu jūs galvojate visiškai gero darbo, gero vyro, žmonos, būto, valstybės, prezidentės, jūs nesuprantat, nieko nesuprantat. Jums reikia žinių, kaip pasiekti tai, ką jūs norite, kaip suformuoti aplinką. O aš esu vienas iš tų, vienas iš milijonų žmonių, kurių galiu duoti žinias, kaip pasiekti jūsų tikslą. Jeigu jūs spjauti tą šulinį, durys susidaro, aš tai neuždarau, pas man tai visada atvira. Bet pati sau, todėl kritika toksai. Taip, ok, kada vėl Dubajų, Linas klausė. Taip, bežiūrėsim, gal Monake darysim. Taigi, važiuom toliau. Komentarai kaip ir viskas ok. Nežinau, gal šiandien kokia šventė, palaukit, pažiūrėsiu Skype'ą. Taip, pažiūrėsim. Jo, ačiū visiems, kas pasidalino transliaciją. Tai Regimantas Vykutis, Indrė, Žukaitė, Edgaras Sadauskas, Dainius, Jolanta Galickienė, Tomas Bačys, Loreta ir dar 35 žmonės. O Mantas Bačys jo 16 draugų. Ir Grybauskaitė užtaigino. Labai super. Dalia, jeigu jūs mane žiūrite, jūsų ekscelencija, labai būtų smagu. Tikrai. Taigi, ok. Gražina sako, kad matau daug klaidų, kurias padarė, per vėlai atėjo šį žinius. Nu, žinot, tokį irgi noriu pasakyti, ką reikėtų kiekvienam. Norėčiau jūs protestuoti, bet tiek to. Atsakykit savo sąžiningai dabar. Kas laikosi tokios, kad aš nieko nesigaliu, ką aš padariau praeityje? Kas sako, kad nesigaliu? Viskas, jeigu būtų, pakartočiau. Jeigu kažkas tokį turi savyje, jūs labai, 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 nežinau, kaip čia pasakyti gražiai, pasakysiu, tai yra netiesa. Ir reikia suprasti, kad mes tikrai daug ką pakeistume, nes jeigu mes nenorėtume pakeisti, tai mes idiotai. Yra žmonių, kurie sako, aš toks pat 15 metų. Sako, jis nedidžiuojasi tu, kad jis nieko nepasikeitė. Jis ten pačiam darbe, tai padirba, ten pat gyvena, tai toliau. Tai yra, jis absoliučiai ne evoliucionavo, ne augo. Nesivystė. Nu, tiesiog, penktokas didžiuotųsi, kad sėdi penktoj klasėj 15 metų. Todėl absoliutų ir labai, labai teisinga pripažinti savo klaidas. Tada mes jų nekartosim ateityje. Pripažinti, negailėtis, neskūstis, jo? Nežeminti savęs, kad o, Dieve, jeigu būtų, kas būtų. Koks skirtumas? Tai praėjo. Bet smagu suvokti klaidas ir jų nekartoti. Tai išmintinga, tai logiška, tai paprasta. Tai gerai, pagal tiem užduokite klausimus, kas susiję, kas susiję. Bet aš žinau, kad tai labai sudėtinga. Mūsų visuomeniai jau jinai ant tiek išdarkyta, kad jinai nesugeba nesuvokti, suprasti arabų pasaulio. Jinai negali suprasti, kaip ten moteris, jinai tokia, ten užniždyta, sėdė, vyras neleidžia ir taip toliau. Bet tiesiog tie žmonės nesupranta. Pirmas dalykas, jie niekada nebuvo. Niekada nebuvo arabų pasaulyje. Jie nesidomėjo jų papročiais, jų religija ir dėl ko kas daro. Jie prisirišo, kad yra kažkokie fanatikai atsiai, ten islamistai ir vasprogdyna. Bet palaukit, arabų pasaulyje gyvena beveik milijardą žmonių. Tai yra musulmonų pasaulis, turi beveik milijardą žmonių. Beveik milijardą. Tai jie ką, visi fanatikai. Ir beje, aš kai mes važiuojam, darom stovyklą Dubajų, ir visada pasiėmė kokį gydę. Ir dažniausiai tai būna moteris. Ir pavyzdžiui, paskutinė gydė, kurie buvo, sako, aš niekada taip saugiai nesijaučiau. Kaip Dubajų, negyvena 15 metų, man atrodo.
Sako, aš niekada nesijaučiau, kad moterim taip rūpintųsi ir gerbtų kaip čia. Kad jie yra vietos traukinė atskirtos nuo vyrų. Kad jinai saugiai jaustųsi su vaikais ir uždrausta. Negalima ten prikabiauti, negalima ten nieko. Tiesiog viskas pasirūpinta, kad išlaikyti tą, išlaikyti, kaip čia pasakyti, tą skaistybę, kuri neturi būti išdalinta kairiai dešinė, su apnogintam krūtinėm, kojom ir taip toliau, kur ta, su tavim saveikiauja visi vyrai, energetiškai, tavęs trokšta ir nori, tai pas mus tiek mokina, ką daryti, kad tave geistų vyrai, kad tave, jo, ten, mus mokina paleistuvystė, prostitucija, pas mūsų seksualumas yra visiškai kitaip. Taip, aš suprantu, kad tas pasaulis ir mano žmona irgi nevaikšta su hidžabu, ne, nu, su to, žinau, uždengtu. Jis nevaikšta irgi taip pat. Bet be abejo, jis niekada neįtų su miniaku viena, nes tada jinai eina ir tą energiją arba grožį duoda visiems kitiems, ir jūs mane, taigi čia net logiška, man nereikia sakyti. Jo, čia ir akivaizdu. Paraleliai gali atvesti taip, kad tada vyras turi 10 meilužių ir visam ten, nežinau, perka, dovanas ir taip toliau. Tai pat ta pati ir moteris duoda, nes moteris ant tiek užbukino, kad nesupranta, kad moteris skirtis tai yra duoti energiją, motivaciją. Energija. O energija viskas yra tai, ką jis skleidžia. Ir moteriška moteris, nu, patinka vyriškiam vyram, ne moteriška, nu, pusmoterė patinka pusvyriam. Todėl, jeigu moteris nevysto savo moteriškumo, nevysto, nu, jo, neugdo, nedidina, taip, jo, suprantat? Kaip tai vyksta? Labai nesudėtingai. Tai galima suprasti. Ką gali dėl jos padaryti vyras? Vienai gali padavinuoti, nežinau, briliantus ar kailinius, o kita net ant kavos nepakvies. Kodėl? Negraži? Nu, nereikia pudrinti savo smegenų. Grožis čia ne prie ko. Žinot, kas yra grožis? Grožis tai yra tai, kas suformavo tavo savoką apie tą grožį. Suformavo aplinka. Pranat, jeigu paim gentį kokį ir ten vaikšto moteris kokio nors, o, su kaklais, tai žinot, tokia yra, kur užsirida geležis, nu, ir ko tas ilgesnis kaklas, gentį kažkokia yra, ja. To gražesnė moteris. Mes gal, nu, absurdas, pasienėt galvą, nu lūšą, jeigu nuimti jos. Japonijoje, kuo mažesnė koja. Ten kur nors, nežinau, klubai Brazilijoje kokie, ne? Tai dabar koks yra glorožio etalonas? Ta, kas suformuota iš aplinkos. Gimiau Brazilijoje, patinka popito. Gimiau ten kažkur tai ginti, jo, miške ten džunglės ar kažkur patinka kitai. Va štai visas grožio suvokimas. Todėl esmė yra energija. Ką tu nori padaryti dėl tos moters? Nori padaryti? Nenori padaryti. Šitą patinka, nepatinka. Ja? Va čia yra energija, kuri duoda. Dabar, jeigu jinai yra labai moteriška ir galinga ir neturi atitinkamo vyro šalia, ką jinai daro? Jinai eina dalinasi į kairį dešinį savo energiją, nes jie vyras nepriima tiek. Kodėl pas vyra būna taip, kad jis didelis ir jis sako, daug mano energijos, aš noriu daug pasiekti. Jinai neduoda, jis eina ieškotos energijos į kairį dešinį. Čia tik šiek tiek paliečiu, kas vyksta. Šiek tiek. Energetiniai mainai, šiek tiek. Ir viskas kita, pastanga dėl santykių, santykiai yra taip. Tas absurdas briedas, kurį mums kišai galvas, man kiša, aš klausydų galvot, rimtai, moteris tokios, vyrai tokie, reikia suprasti moterį, jinai, vat, kas su tą moterim negerai, draugai. Moteris negali nevėluoti, nejuokinkit mane, jūsų darbą nevėluojat ne viena, bet jeigu vyras laukia, arba draugas, arba kas nors, tai jūs kažkaip nespėjat. Nustokite, pakeiskit save. Jūsų darbą nevėluojat. Tai jums darbas svarbiau negu artimas žmogus. Kodėl jūs vėluojat? Kodėl verčiat lau? Energijos gaunat. Vampyrinat. Nes nesat laimingos. Vyras pyksta. Generuoja negatyvę emociją. Jūs ją valgot. Nesupesaliai. Bet į darbą jūs einat. Ir nevėluojat. A čia vėluojat. Nu, tokių yra trigerių daug. Jie įdėkti mum. Ir idiotai, gūrų, pasakoja, žinai, mum patogu klausyti, kad moteris tokios, jos vėloja, jas va tokios, jas emocionalios, ten sėdi, reikia paguoti, reikia ta. Ir tu galvoji, dieve man, aš turiu eiti kaip pasaulį, aš turiu daryti kažką, kurti, o aš čia užsijimu. Moterim, kad tik tai čia kažkam, aš turiu ir taip ką veikti. Ir moteris, patikėkit, jūs adekvačios.
Ir savarankiškas, kada reikia ir kaip. Ir viską išjaučiat, ir viską matot. Ir galit nebūti vampyrėmis, galit nemanipuliuoti, ir galit daryti ir vyrą laimingą, šeimą. Viską jūs galit, jeigu jūs naudosite save pagal paskirtį. Pagal paskirtį, prigimti. Prantai? Taip pat ir vyrai. Nėra kada užsidirbti pinigų, nes reikia telefonas klausyti, čia tą paim, čia dar reikia, čia supikau, čia tą. Ir taip, o kada užsimti reikalais? Nesupratingas. Nemyli manęs ir taip toliau. Ir dar tai pušina visi guru. O kodėl? Aš jau sakiau pradžioje, tuo, kad kitaip, o tai kaip aš sakau apie moterį, neklausys mane. Sakysiu, nieko savo, tai čia aš bloga. Tai čia aš bloga. Tai čia ne aš. Nu, eina pas kitą guru, viskas gerai, mergaitės. Jūs gėlytės, jūs reikia laistyti, reikia bučiuoti, jūs gi moteris, jūs nuostabės, jūs jų nevertina. O, šie mokymai kaip tik man. Kaip aš trolinu, ką? Bet pasakykit, kad aš netiesus. Kad taip nevyksta dabar. Kad taip nevyksta, nes, nu, tai be abejo, kas ateis pas tos žmonės. Tai kad iš vis nelabai ką pasiekia patys. Tai bent pasakyt kažką gero. Aš vadinu tokius mokymus koncertu. Koncertą jūs einate paklausyt muzikos. Gaut geros emocijos. Operėtė. Ja, baletas, ne? Jūs einat gauti, o tai tie mokymai, jie neturi jokios prasmės ir nepakeis jūsų gyvenimą, bet jūs gausite gerą emociją. Pamūšit būgnais, ne, padainuosit, pašakinėsit aplink laužą, bus fainai. Bet naudos jokios, progreso jokios, jeigu jūs, aišku, jo norit. Aš kai noriu labai progreso, aš noriu tikrai daug ką padaryti, sukurti, taigi man neužtenka mano parašytų knygų, mano įrašytų tūkstančius video, sukurtų kursų, pravestų jūsų, jums sutiktų mokymų tūkstančiam žmonių, padavanotų knygų, pravestų paskaitų ir taip toliau. Man negana. Tai yra, aš skaitau, kad aš nieko nepadariau. 2%. 2% to, ką aš noriu padaryti. Tai man be abejo netinka tokie mokymai. Bet jeigu patinka muš būgnais, kodėl ne? Šiandien aš matau geros nuotaikos. Pelaukit ten ta angera likta viskas. Dalia klausia, kaip savęs nekaltinti dėl savo klaidų. Per daug turi dalyti laisvo laiko. Jis per daug laisvo laiko turi. Spana? Nu, aš taip visą sakau, čia universalus patarimas, ne tik tai moteriam, čia žmonėms. Per daug laiko laisvo turi. Galvoti apie klaidas, galvoti, Dieve mano, kaip mane taip pasielgė, kodėl mane išdavė, ten dar. Laiko turi. Reikia judėti į priekį. Reikia lėkti į priekį. Tai nebus kada galvoti. Spana? Nebus kada gailėtis. Nes vėl atsiras problemų, ne, vėl kažkur ten, ja, kaltinsi, tai tiesiog tas greitis, jisai įsivažiuoja ir viskas. Ok. Taip, ok. Nestandartinis, ne, webinaras, manau. Nu, turbūt, kas mane žiūri, toks panašu, visada būna mašė. Gražiai nužduoda tokį realų klausimą. Jei vyras myli gėles, jas augina, sodina ir jis jau nevyriškas. Jeigu jisai turi tikslą tapti numeris vienas bent jo Lietuvoje gėlininkų, padaryti milijoninį verslą, jis vyra, vyru, vyras, vyras. Bet jeigu jam kaifas kapsyti sodę, žiūrėti gėlytis, tai depresija. Aš jums sakau, realiai. Ir natvesa depresija, arba jis tai daro dėl depresijos. Depresija yra nerealizuota asmenybė. Depresuoja ta žmogus, kuris nerealizuoja save. Geria, kitas gelbėsi, kolekcionuoja. Nu, suzduokite, vyras, kuris gali. Nu, pažiūrėkite, yra, nu, visa ta pasaulyje iš esmės darė savo rankom vyrai. Moteris ūkdė vyrus. Iš pradžių mažiukus namie, gimdė, išnešiojo, prižiūrėjo, maitino, motivavo, davė energiją. Paskui išaugo, aišku, didesnius jau patys augo. Ir va taip sukosi viskas. Ir visus namus, gatvės, viskas stato vyrai. Manau, kad adekvatu. Nu, moteris, norit jūs atplot asfaltą, būti elektrikais? Nu, tikiuosi, ne. Ne? Nenorit. O jūs norit namai, kailiniai, man, mašinas, kelionės, vaikai, didžiosios vyrų, vaikai, ten, jo, wow, nu, iš tikrųjų, nu, man kažkaip net, nežinau, ar, nežinau, gal aš nusišneku, iš tikrųjų, nežinau, bet man atrodo, kad aš kalbu kažkaip taip logiškai, ne? Todėl Gražina, čia principas va toks skirtumas, dėl ko tai darai. Jeigu aš dabar pradėčiau kolekcionuoti markės, ne, taip ten, eičiau filatelistės klubus, nu, ar čia aš realizuoju save? Aš dabar kontroversiškai kalbu be abejo. Produktas kaip gėlės, nesvarbu, ko skirtumas, jeigu žmogus tai realizuoja, tai pardavinėja, sako, visi turės mano gėlės ant palangės.
Tai čia vyras didžiulis, didžiulio masto. Bet jeigu jis sako, aš čia savo. Pusvyri geras žodis. Nu, nevadinkit gerai, nieko taip, aš tiesiog taip žinot. Nu, aš visada kalbu iš esmės, kaip galvoju. Va, Jėva užduvė gerą klausimą į tiemą. Gal paklausiau. Bet kaip manot, ar turi būti darbų pasidalinimas šeimoje? Aš darau tos darbus, tu onos. Ar viską darom kartu ar bendrai? Čia labai gerai. Būtinai darbų pasiskirstimas. Būtinai aiškus pasiskirstimas. Tarkim, pasiskirstimas. Aš moku už viską. Tu tvarkai būti. Nu, aš kaip vyras, moterį, ne? Tu tvarkai būti. Aš nenoriu rūpintis ir galvoti apie tai, kiek sumokėti. Nu, žiūrėkite, aš moku. Mes galim apsikeisti. Bet jūsgi nenorėsit apsikeisti. Kad jūs uždirbsite, vyras mokės. Nu, nebent jūs, va, ties vyrų pusė. Aš nenoriu, aš noriu keisti pasaulio, aš daryti. Ar nuo to geriau mano žmonai, mano šeima, tai be abejo geriau. Ar jiem geriau nuo to, kad aš čia mokėsiu, tvarkysiu namus, darysiu, ne, nu nieks netvarko, dievi mano, tai nors sutvarko, bet principas. Todėl būtinai darbų paskirstimas aiškus, kas už ką atsako. Taigi čia nesudėtinga, tai yra lengviau gyventi. Yra irgi metodai, aš tą dalinuosiu, kaip tai daryti. Surašot darbus visus, pažiūrėt, kas ką nori daryti, toliau už tos darbus turi būti kas atsakingas, kitas irgi gali padaryti. Bet jeigu kitas nedaro, ta atsakingas yra vienas. Nu, tarkim, už vakarienę atsakinga žmona. Vyras gali padaryti vakarienę, jis turi laiko, grįžo anksčiau, be jokių problemų. Bet jeigu jis nedaro, vakarienė bus, nes atsakinga žmona ir jis turi liek daryti, jis sako, aš šiandien nedarysiu. Tai mano atsakomybė. Taip pat kaip ir kažkokie dalykai ten, nu, nuėti kiną ten, nežinau, nuvažiuoti kelionę. Visada pasiima atsakomybę. Bet tarkim, žmona, gerai sekėsi, geri projektai, daug užsirūsiu. Aš dabar į kelionę vežu tave. Fain, aš kokia problema. Bet jeigu aš negaliu mokėti, yra atsakingas vyras. Ten už šuniuką vedžiojama, vaikas kažkoks, vyresnis. Įsivedžiojo, gali ir tėtis išvesti, gali ir mama, jokių problemų. Bet jeigu jie neveda, yra tas, kas tai padarys. Tai aiškus darbų paskirstimas. Toliau, kaip žaloja mus ir padaro pusvyriais ir pusmoterim, darom kartu. Nu dabar pagalvokite, tai uždirbam pinigus kartu, valgį darom kartu, šluojam grindis kartu, lyginam suknelės kartu. Toliau tęsti? Manau, pagavot kampą. Pusvyris taip ir pasigamina ir pusmoterė. Taip ir pasigamina. Ir žinot, kur problema? A problema, kad nei ten nebus gerai. Tas pusvyris neuždirbs niekada daug pinigų. Neįmanoma. Ta moteris niekada nebus ir nesuteiks vyrų tiek motivacijos, nes jinai pusmoterė. Negalima jokių būdų daryti kartu. Tai yra sekmadienis, okei, tai yra kažkokia vakarienė, pietus, iškela, jokių problemų. Bet yra aišku, kas už ką atsakingas. Ir nesikeša jokių būdų į tos kitų darbus. Moteriai griežtai nereikia kištis, jo? Tai aš tau įkalsiu vynį, tai aš pakeisiu padangą, ne? Tai jums akivaizdu juokinga, ne? Bet taip pat man akivaizdu juokinga, kai daro visokius dalykus tokius, kai abu laisvi, moteris daro vakarienę. Eik man padėk, eik padaryk papjaustyti. Kodėl tu čia man taip darai? Kodėl? Ašgi nesakau, eik pakeis padangą, arba eik daryk, ne? Nes tu turi laiko. Tai yra paskirstimas, nes yra moteriška energija, kuri į maistą moteris įdeda savo meilę, jinai įdeda tai, vyras tai valgo, tai jį motyvuoja, tai jį gydo. Nu, tiesiog aš nenoriu net kalbėti, čia plati tema. Aš kalbu tik tai, kaip turi būti, yra subtilūs dalykai. Subtilūs dalykai. Vyras, jeigu jis prasineša iš laukų, iš kiemo, nugalabės mamutą su krūvinom rankom, jis negali nieko tvarkyti namuose, jis negali daryti valgyti. Jis įdės visą tą, ką jis galvoja, tas smurtas, žiaurumas, kova, lyderystė, pinigai, verslai, rizika, baimės, jo visą tai įdės į maistą. Įdės, jis negali. Suprantat? Namai yra urvas, kur tu ateini ir viskas, užsikrauni tam, kad eit kariauti. Aišku, vyrai nekariauja pas mus, nu, gerai prasme kariauja. Jo? Sėkmėlė, lyderystė, ten kažką. Jis ateina namo, ten karas. Tu čia nepadarai, tu nepadedi tą, nesiribliuoji, pats eik padaryk, nenori kaip nori. Čia karas. Jis išeina į kiemą, ten karas. Ką daryti? Ieškoti meilužės, kur bus ramu? Ne? Suprantat, tai va čia ir moteriška pusė ta pati. Visiška ta pati moteriška pusė. Viskas ta, tik išverskite.
Nu, moteris ateina ir, oi, kaip karevau, kėmė ten versas projektai. Ką čia reiškia? Suprantat? Motyvacija, per akis, jo? Per kvapus, per pojūčius, man, tada tu nori. Nu, irgi sako, paimkit bazinį dalyką. Bazinį dalyką. Kaip viskas prasideda? Prigimtis gi šaukia. Nu, tai šaukia prigimtis. Kaip elgiasi vyras? Jis sako, aš čia pasirūpinsiu, duris atidarysiu. Jis daro tą, ką turi vyras. Jis nesako, labas, mes tik susipažinom. Važiuojam, aš tau išplausiu tavo rūbus. Padarysiu tau skanį vakarienį. Ir mes taip mielai pasišnekučiuosim, padarysiu tau masažą. Jums sakys, kas čia to yra? Pranat? Nu, dabar aišku, visokių ten tų vyrų yra, bet principas, ne? Pradžioje jums keista, bet po to jūs pradėt reikalauti. Nu ir va tokių daug tokių nesuderinamų, kas greuna santykius. Bet santykius tai čia dar nieko, atkentėti galima 15 metų. Bet nėra gyvenimiškos sėkmės. Nėra tos sėkmės, nes įsieka nieko, nes nėra energijos. Virginija klausia, kodėl moteris nenori duoti energijos? Nu, kodėl? Tuo, kad nėra. Nu, žiūrėkit, yra moterių, duodu paprastą pavyzdį. Yra moterių, kurių jūs jaučiat galingumą, tokį, žinot, kokį 20 kilovatų. Jo, kilovatų tokių. Jinai nebėgioja, jinai nekilnoja svarmenų, ne, jinai nešakinėja ar nesimuša, bet jau tik, wow, nu, čia tokia. Jaučiasi įvairiai. Protas mūsų pradeda atsakinėti, mums suprastais modelis. Oi, pasie čia graži suknelė, oi, pasie kokie briliantai, oi, čia ponė atsirado, čia protas mūsų taip atsakinė, bet mes jaučiam energiją, taip pum, puf, ne? Jaučiam, o, vyras tai būna, jeigu toks mažesnis, jis nepatogina, oi, atsiprašau, čia yra 10 kilovatų, tarkim. Yra kilovatas modelis, ateina, kampukė atsisėda, ne, aš nieko nenoriu. Čia vienas kilovatas, kurios daugiau energijos? Nu, vat. Tai dabar kas yra neduoda, nenori duoti? Jinai arba neturi, arba jo, jinai gali blokuoti save. Jinai gali. Kaip blokas vyksta, pasakysiu, bet jūs mane čia ištrauksit į visą paskaitą, žinokit, čia labai, nu gerai, okei. Okay. O nežinau, ar nusipelnysit. Tik 300 žmonių. Taigi, suprantat, yra toks dalykas, kaip moteris blokuoja energijos davimą. Jis sako, tu nevykėlis, tau nepavyks, mano vyras silpnas, tau visą laiką nesiseka, ai, tu nieko, tai yra blokai. Tai yra blokai. Ir šitie vat, tokie, įsakymai savo užblokuoja moterišką energiją ir jis nebegauna. Va, viskas paprasta. Gabrielė rašo, vėluoju darbą kiekvieną dieną. Okei, okei, okei. Čia palazina kažkokia, nežinau. Dauguma vyrų jokiasi iš tokių vyrų, kurie vertina šeimą, stengiasi dėl jos, ar gali būti dėl pavydo savo paties silpnumo. Nu, labai abstraktus klausimas. Nu, žiūrėkite, jeigu vyras nesirūpina šeima, tai kom tada jam rūpintis? Nu, šiaip klausimas. Kom? Nu, nebus nieko. Ne vienas netapo vienišas milijardierius, sakykime. Visada yra, nes tu negali, čia yra prigimtiniai dalykai, čia yra pamatas, ant ko tu stovi. Ir iš tikrųjų, net didieji, jo, vat aš kai sakau, kas Davidu, kartais pasakau, kas yra didieji mistikai ir guru, jie net neima vyro į savo mokinius, jeigu jis neturi šeimos. Ir nėra jam 40 metų. Nes sako, tu dar mažas. Suprantat? Taip, kad tai yra pamatas, tai yra energetinis pamatas, kokias tik nori skaičiokit, nors taip energetiškai kalbu, kad gal manau pagauna. Prant, tai yra pamatas. Todėl, o tai dėl ko dar stengtis? Dėl mūsų berniukų, dėl ko? Tai dėl čia yra, nu, keistas klausimas. Tai yra, kas yra vertina. Bet kai tas vyras juokiasi iš jo, nes jisai papadu, jisai gerutis, jis daro, ką žmona sako. Jūs žinot, kad yra vyrų, kur sako, reikia priimti sprendimą arba projektą, aš eisiu paklausiu žmonos. Suprantat? Tai kaip tu dabar, kaip tu paklausi? Tu daliniesi viskom, žmona žino viską, bet tu neklausi jo sprendimo, tu neklausi. Tu daliniesi, jinai pasako savo nuomonę, bet priminėjai tų sprendimus ir toliau. Būna, kad ai, man žmona sakė nedaryti, arba man žmona sakė ten nesielgti. Bet žinot, kas blogiausia, kad mūsų pasaulyje yra visko. Ir mes žiūrime, ištraukiam kontekstą. O, jie neblogi, jums ten sekasi, tai turbūt čia ir taip ir turi būti. O tas yra blogiausia, mes nežiūrim ilgą laikę. Aš jums garantuoju, kad visas tai, kas nesubalansuota, priveda
Ir aš žinau tikrai, aš blogas pranašas. Aš sakau, o čia įsiskirs, čia nebus, kad tu, nu gerai, ne dabar, nu po 5 metų. Tikrai, meilužiai arba lygos kažkur faktas. O ten matai, kad viskas sudėliota. Vyras, man turiu draugų šeimų, kad nu, tiesiog taip auga, bet aš mokinusi pats iš jų. Niekada, niekada nemačiau, kad vyras darytų bet ką namuose. Niekada. Bet tuo pačiu, niekada nemačiau, kad žmona ką nors darytų, kas yra už namų. Ir abu, ir jinai turi versliuką, visi didelį verslą, didžiulį verslą, kuris vis auga. Jo, jinai daro, ką nori. Užsiima verslų, nori dirba, nori nedirba, nori taip toliau. Vaikų turi, viskas ok, jo. Bet esmė tame, kad yra aiškiai paskirstyta. Ir tai faktas, kad tai yra, jis visą dėmesį, energiją gali nukreipti į keist pasaulį. Ta. O ne kažkur. Todėl tas rūpinasi šeima taip toliau. Nu, moterigi, suprantat, žiūrėkit, yra toks dalykas labai. Vyrai geriau supranta vyrus. Geriau, nes tu supranti tokius kaip tu, geriau, nu tu toks kaip esi. Bet moteris nėra vyras. Kaip supras moterį, pasakykit man? Paversė vyrų. Ką daro, kai kada? Tiečiai, vyrai. Mąstyk logiškai, man paaiškinu, negali, psichologija kitokia. Psichika lankstynai, negali mąstyti logiškai. Jinai nestatiška. Moteris sako, tai ką tu mane suprastu rytoj, neišjauti, mamos, o taip. Ir jie paverčia vyrą moteriam, tam, kad būtų supratimas, kad galėtų tipo alę susikalbėti, neįmanoma susikalbėti. Tai yra skirtingi, nu čia kaip žalias tas koks ufonautas, ne, ar koks nors dar kitas. Tai yra neįmanoma, nu suprant, nesusikalba, triušė su meška nesusikalba. Niekaip, tik am ir viskas, ne? Na, nesusikalba. Nes aš jūs vedu prie asmeninio dalyko, kaip būti kartu. Gerai, ok. Žinot, kas gali jūs tik tai išlaikyti kartu? Vienas tikslas. Daugiau niekas. Vienas tikslas. Tai yra, jūs norit ten pat ateiti. Nes jūs negalite tapti moterim. Jūs negalite tapti vyru, nu, iki galo, tiesiog laužydami save, taip toliau, bandydami suprasti, dėl tų konfliktų, vis bandai suprasti, kas yra jai, arba kas yra jam, o kodėl taip, o kodėl, na, dar, dar tas tos bendrinis nesuvokimas, nesamoningumas į tą pasaulį, pastovėti lūkesčiai nepasiteisina, kažkai žmonės paveda, nieko nesiseka, dar tas, ne, suprantat, dar grįžti namo, nesupranta du žmonės, kad čia yra moteris, čia yra vyras, kad jie tokie, jis pergyvena savo problemas taip, o jinai kitaip, jis sprendžia vienaip, jinai kitaip, ten, kur jiem nėra problemų, jai didžiulė problema, ir atvirkščiai, jis šito nesuvokia, šito neugdo, jis šito neįsisamenino, ir dar jie neturi vienų tikslų, nes jie atėjo pasitūsinti, pas mus melė, tai yra, žinai, tusovkė, linksma, o klube susipažinai, ir kol linksma, tol fainai, valiavoji, keliauji, fainai, emocijas, smagu, viskas. O kaip tai pasibaigė, viskas ir pasibaigė. Tai va todėl taip. Gerai. Birutė, jūs nesupratot, aš nesakiau, aš niekada nepasakysiu, kad yra profesija vyriška ar nevyriška. Aš naudoju tai kaip pavyzdį. Nu, tarkim, tankystė, tai yra moteriška profesija ar nemoteriška. Tai vaizdžiai, traktorininkė. Gali būti, bet, nu, moteriškumų nelabai, ne? Kvepia, kai su mėšlinais botais vaikštai. Tiesiog sakykime, ne, taip, jo, kaip pavyzdys. Tuo pačiu, jeigu vyras gėlytės augina ten dėl savo hobio arba tai, nu, tai, ką, tai viskas, ką jis gali padaryti. Jeigu pas yra gėlininkystės kompanija, kokia nors Olandijoje, ne, tulpių milijoną parduoda per metus, prie ko čia tas vyriškas, nevyriškas? Tai čia esmė, produktas nesvarbus. Vyras gali pampersais prekiauti, gali vaikiškų, iš tikrųjų vyrai ir prekiauja, tik tai dažniausiai viskom, ne, kompanijos priklauso vyrams. Birutė, nesidėkite iš mane tiesioginį atsakymą, ne, mygtuko. Mąstyti reikia. Suprast, ką aš turėjau omeny, ką aš noriu danešti. Tai ką aš noriu danešti. Aušinė klausa, ar per didelis mąstymas siejasi su vidinė energijos paviršiu, kaip čia sakyti. Tai yra didelis mąstymas, tai tikriausia, kad visą laiką mąstai. Ne, nu tai kūnų krypienai irgi ten yra. Vieni mėgsta tik tai planuot, galvot, svajot, vizualizuoti. Ir nieko nedaro realiai. Kiti labai daug daro.
Bet nelabai supranta ką, todėl čia reikia balansų. Aš duodu irgi testus, aš tai vadinu dvasingumas, materialumas. Yra dvi kojos. Materija, tas apčiopiama veikla, darbas, maistas, ten seksas, kūnas. Ir dvasia. Išmintys, supratimas, emocija, ne, energija. Nu tai vat reikia balansą. Dovilė klausė, kaip išgyti nuo perfekcionizmo. Nereikia? O kam? Perfekcionistai, žinokit, labai retas individas, jis labai naudingas. Jeigu teisingai pastatyti, aš tai kalbėjau, pažiūrėkit mano pirmadienio antradienio laidas. Pažiūrėkite pačioje Facebook'e ir aš ten sakau, kad tokių reikia mylėti ant rankų nešioti. Nes dažniausiai žmonės viską suminkština. Man taip gerai. Per surus maistas valgysiu, donai žiūvus, ai normaliai, arbata šlikštį, nieko tokio. Tai mes gyventume su arkliais, jotume ir mėšlė sėdėtume. O dėl perfekcionistų, tų žmonių, kurie siekia tobulumo, prekebių, kritiškų, mes turim ant tiek daug technologijų, ant tiek daug visko. Gerai, galbūt vartotojiškumas, kuris skatina mūsų tas kapitalistinę sistemą, jisai ir bjaurus. Ten telefonas nemadingas, kompiuteris per senas, nu, bjauru iš tikrųjų, tai mašinas nesikeičia, tas pats viskas, bet pas tavo senas modelis, bjaurus, bet vis tik tai saugios automobilis saugus. Žūsta žmonių mažai, jeigu idiotas skrindė 200, tai nieko nepadės, bet iš esmės dabar žūti automobilį, jeigu važiuoti 50 km greičių, praktiškai neįmanoma, ne vienam, nu, šiuolaikiškam, neįmanoma, tai ar gerai technologijos, ar blogai? Nu, tai čia tas pats, elektras, internetą, šildymas, šiltas vanduo ir taip toliau. Moterim tai čia iš vis būtų kosmosas. Su kiburu reikėtų kėmę šildytis, nešiot, mautis, plaut galvą, pažiūrėčiau. Būtų linksma. Judita klausia, ar gerai, kad finansai šeimoje bendri vyras atlyginimą atiduoda moteriai? Iš esmės, manau, kad vyras viską atiduoda moteriai. Viską. Nu, tai ką jam reikia, ką? Nu, ką jam daryti? Tai jis viską atiduoda, bet... Nu, kažkiek jis turi savo pasilikti, nes kad neįtų taip, ten žmona daug pinigų ir gal jis duoda atgal jam, bet jis gauna jau iš moters, su jo jos energetika ir tai ir jau jį problema jam. Jis negali jums pinigų iš moters. Negali. Niekada. Niekada. Niekada, niekada. Aš labai rimtai. Niekada, niekada, niekada. Jurgita sako, jo, norisi kartais verkti, kaip aš pasakau. Taip, tas pripažinimas, kad kodėl mes nežinojame anksčiau, jo, jisai liūdnas. Taip, tai būna liūdna, tai būna apmaudu, bet tai mane paruošia atverti protą viskam. Jūs nesuduot, kokiais dalykais aš tikiu, ką aš taikau, ką aš noriu išbandyti, jūs tiesiog nepatikėtumėt, kad tai gali būti man panašu. Bet aš sakau, aš dabar tikiu viskom. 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 Yra žmonių, kurie visada viską žino. Ir žino jie taip toliau. Rasa klausė, vyrus skatinti būti vyriškesniais, o moteris moteriškesniam. Nu, vyriški darbai, sportas, verslas, vyriški draugai, jo, netarp mergaičių. Moteris, nu tai aišku, bendrau su moterim, kad būtų moteriškas kolektyvas, nu ir taip toliau tiesiog. Nesudėtinga. Pas mane yra mokymą apie vyrišką moterišką energiją, todėl. Kotrina nenusiramina, jinai vis mokina mus čia. Nu, pasimokinkit, kas norit. Nežinau, klausimų jinai man neužduoda. Tai aš ir net neskaitysiu. Jinai konstatuoja faktą, jinai viską žino. Kotrina, sukurkit irgi tokį gal blogą dabar populiarų YouTube. Mokinkit žmonės, pažiūrėsim, ar ateis kas mes mokins. Nu, vat Vilma išduoda tokį realų klausimą, ne? Kad nėra tobulų žmonių faktas. Nu, iš tikrųjų, tobulas žmogus miręs. Nu, žinot, nėra problemų, nėra norų, nieko, jis gulyva. Šaltas. Jam nieko nereikia, nerzina nieko, ne? Nu, vat guli ir viskas. Aišku, tas, kas prisirišęs, kas lūkėši, kas buvo idėjas baisiausia, tą savai aš, kaip mamos įdeda savai aš į vaikus. Ir tai vaikai iškeliauja, migruoja, arba nedaug dėvė, kas nors atsitinka, jų nebėra, mama miršta, viskas, nes aš neturiu savo. Nes buvo idėjus. Tai čia jo, bet pakeis save gali tik. Vilma, jeigu tu būtum Angelina Jolie, nu, kokie ten milijardas vyrų stovėtų eilėj.
norėdami būti su tavimi, išgerti kavos, pakviesti pasimatymą. Taigi, ką reikia daryti? Būtent aukti pačiai. Aukit, mielosios, aukit. Lavinkit save, būkit moteris, eilės stovės, norės. Prantat? Štai kas svarbiausia. Taip, aišku, dabar nėra, kad mamutų reikia medžiot, jums atrodo, tai buvo prašiau. Nežinau, aš manau sudėtingiau. Nes dabar mir badu praktiškai neįmanoma, tada buvo lengva. Dėdukai, proseneliai, nu, vat kiek jūs žino savo pro, aš iki 17 amžiaus žinau, kaip gyveno, žinau, pažįstu, jo? Na, kiek jūs žinote? Man įkinga, kai būna žmonės, čia aš kažką tokia tėma irgi kėliau, kad vat, žmonės ten prieš 100 metų gyveno 30 metų. Sako, tai kad jūs savo prosenelio vardo net nežinot. Kur jūs galite žinoti, kas ten buvo prieš 100 metų? Jūs net nežino, o konstatuojat kaip faktą, nes jums kažkas pasakė. Tai jūs patikėjot, kad pasakė, ir tiek. Taip, okei, okay, žiūriu toliau. Čia man peršoka kažkur ta. Aš kalbu dabar ne apie esamą situaciją, draugai, nes aš matau, kad čia komentuoja, kad abu atidirbo darbo dieną, kažkas čia, ai, čia Kotrina kažkaip iššoko man. Atidirbo ir moteris tvarkosi, o vyras žiūri TV. Tai čia yra blogi santykiai, tai yra bloga šeima. Aš kalbu apie tos tokios idealios. Suprantat? Tai dabar, jeigu yra dabar taip, kad abu arė, kad išgyventi, nu, tai reikia po truputuką koreguoti. O ne bandyti apsimesti, kad taip ir va turi būti. Tai ne, tai nėra taip būti. Tai yra aišku, tai jeigu abu pusvyriai su pusmoterė, nu dar kartą, draugai, nu prašau, nu pagalvokite, neskubėkite, pažiūrėkite 10 kartų šį video. Pusmoterė su pusvyriu, abu dirba ir abu tvarkosi, tai aš noriu perteikti. Jeigu vyras yra vyras, nereikia moterį dirbti. Nereikia. Viskas yra gerai. Ir jinai įsima moteriškas darbas, vaikais, savišvietą, savimi, grožių, namais, buitimi, vyru, kad jis turėtų motivacijos, energijos, būtų parūpęs, kad eitų toliau kariausiai, kai jis, nu ką, įsimegoji, išbučiuotas, pamaitintas, laimingas, a, nu eik dar uždirbti milijoną. Nugi logiškai išneku, nu kas nenorėtų to, nu pasakyt, moteris, parašykit man, nežinau, asmeniškai pakonsultuosiu, nemokamą valandą, pasakyt, ne, aš noriu dirbti, aš noriu vienodą būti su vyru, nu, parašykit man. Komanda mano, pažymėkit tokį žmogų. Noriu pamatyti gyvai, bent per Skype'ą. Nes, nu, nežinau. Nusiraminkit, dabar yra tik faktas. Neieškokit patvirtinimo, kad taip yra, dabar tokie laikai. Šūdas čia. Patikėkit. Taip, galimas variantas tokių santykių, bet aš jūs perspėjau. Nu, ne visi sugeba, taip, nu taip, bet mesgi galim patruputuką išeiti. Aš irgi turėjau santykių, jūs galvojate, aš gimėjau idealus, man kiam tristoje bus. Tik aš irgi negimėjau, aš irgi taip pat galvodau, o tai normalu, tai kas čia tokio, nu tai aš aišku moku, bet ten įsipil kūro bent jau ten, ten už telefoną susimokė, ką, sunku maistui nupirkti, nu kaip pavyzdys, taip kažkaip. Aišku, tai nesunku, tai jeigu žmogus uždirba, nu kokia problema, važiavau, nupirko, nereikia taip klenčinti tos pinigus pastoviai. Bet aš irgi negalvoju, aš gal tai natūralu, nes mane irgi taip pat. Aš tą aplinką mačiau, tą lygybę, moteris tos bando, jeigu dar tėtis buvo įtakoja moterį, tai sako, tu sė karjeros čia, nepriklausyk nuo vyro. A nuo ko priklausyt moterį tada? Nuo darbdavio? Moteris, nusakykite, nuo ko norėtų priklausyt, pasakykite. Norėtumėt, nu ko, nu vyro nereikia priklausyti, ne? Ne, nu jokinga. Oje, lema, ne, nu tiesiog, nu ankiekai net logiškas, nes to pasakymas, tap nepriklausoma, nu ko? Nu šeimos? Nu ko? Nu ko nepriklausoma, moteris gali tą pasakyti, nu ko? Draugai, striginėje, bet įkėlėm visada YouTube'o mes video. Aš čia taip kreivai kažkaip sėdžiu. Nu, okei, okay, kažkaip. Taigi, įkeliam tai, jeigu ką, pažiūrėsiu. O, net vyras mane pagyrė, super. Gerai, nes, nu, aš taip ant vyro čia pavarau, gerai, kad jis turi ar dirbti, išlaikyti, taip toliau. Aš gerai pavarau. Čia, tai jeigu vyras taip parašė, gerai pavarai, respektas, gaudykit, gaudykit, va, Audrius Smolenskas, moteris, rašykite. Nevedęs, pažiūrim, susitinkam kavos. Rašykit, Audriui, gerai. Gerai, šaunolis, šaunolis.
Sunku, pripažinsiu, sunku, sunku, bet sunku čia. Čia sunku, žinokit, taip kaip, tai dabar aš už viską, dabar moterį, o moteris irgi taip išaugus, tai kaip dabar? Tai aš čia, tai negaliu, aš čia tvarkausi, tai ką aš dabar, aš irgi. Nu, ir sudėtinga, žinokit, kur tas tokius naujo amžiaus santykius, sudėtinga mokinti. Gerai, mano mokiniai, ten, kurie tapė draugais, jo, mes taip komunikuoji, bet šiaip sudėtinga. Nes taip peršokti į tokį, žinai, moteris ateina, grįžo namo, aš nedirbu, viskas. Palauk, taigi įsipareigojimai mokesčiai, nu nėra taip lengva, bet po truputuką, duokit savo 5 metus, 7, jūs nueisit. Bet tik tai ten sėkmė, žinokit, kad taip nėra šansų, neužsidirbti, nepasiekti, nebūt laimingų. Ir tai paskui atsiranda meilužiai, visokios impotencijos, visokios ten nesąmonės, taip toliau. Dėl to, nes blokai įsijungia ir viskas. Taip. Kitie man jau aišku, dėl ko neima. Taip, Rasa rašo, kad nu, vadovaudo kitiems. Kotrina man visada patinka. Visada išjausta energija. Kotrina, jeigu rasit, rašo Kotrina, kaip jums sunku pripažinti, kad ir be jūsų kažką žino. Kotrina, jeigu jūs rasite manus vieną mokytoją Lietuvoje, kuris, kaip aš sakau, kad kritikuokit mane, patarkit mane ir aš pakeisiu savo nuomonę, jeigu aš neteisus, nu, raskit nors vieną, kuris taip sako, gausit medalį. O rytoj dar parodysiu vieną dalyką, jums rytoj tikiuosi, kuris irgi galėsit, aš net užtaginsiu ir pasidalinsiu savo 70 tūkstančių fanų Facebook'e, užtaginsiu tą žmogų, kuris darys taip, kaip aš darau. Rytoj bus linksma. Tiesa, kas jauni, ateikit rytoj į VDU mažoji salę Kaune, 18 valandą, bus 2 valandų paskaita, pačiupinėsit mane, pamatysit gyvai, siek savo svajonės. Toks kaip motyvacija, nu bet aš o tai palaužiu su protą studentam. Motyvacijos tai yra pilna, kas motyvuoja. Nu, Anierius rašo, sako, tu gal gėjus, kad žinai, kaip moterims elgtis. Galimas ir kitas variantas, Nėriau. Galima žinoti, koks turi būti vyras. Ir tada supranti, kad ko nenori daryti tu, ką turi daryti moteris. Todėl aukt pačiam yra geriausias sprendimas. Nes kai tu tampi vis daugiau savimi, tu supranti, kad viską kitą, ką tu nedarai, turi daryti kitas žmogus. Ir yra pasakęs irgi vienas mano mokytas, sako, nu čia dabar reikia labai laisvų protų jums labai. Jums, moteris. Moteris turi daryti tai, ko nenori daryti vyras. Bet tai kalbėjo žmogus, kuris uždirba milijardą rublių, tai kiek čia yra tas, gal kokie 100 milijonų, gal dolerių metus, kažkas tokio, ne? Tai kalbėjo žmogus, sako, aš darau tai, ką darau, keičiu pasaulį. A moteris turi daryti viską, kažką. Aš nenoriu mokėti iš būtą, aš nenoriu ten, nežinau, užsakyti tarnaitės, nenoriu pirkti baldų, rūbų, vaikus ten vežioti, aš nenoriu, jinai sprendžia kaip nori, čia jos darbas, ir to darbo, va tiek, jis sako, aš labai vertinu, nes aš išprotiečiu, jeigu man reikėtų tai daryti, o jinai išprotėtų daryti tai, ką jinai, tai suvokimas savęs kaip žmogaus, suvokimas savęs kaip vyro, pareigos, prigimties, išlaisino nuo mane, nuo moteriškų pareigų, darbų, norų. Ir kaip atitikmu, moteris, aš pradėjau suprasti apie moterį, kad tai jos darbas. Nu, irgi vėlgi, ar nelogiškai. Kristina rašo, Evgenijui įdomu, ką tu manai, kaip vertini, kad vyras nori, kad pora pirktų viską per pusę. Nu, aš manau, kad jūs jau supratot, ką aš manau, kad yra visiškas absurdas. Bet vyrui patogu, mažiau reikia stengtis. Nu, yra, man, nu, vyriška prigimtis turi kitokią savybę, taupyti energiją, to, kad kas ten žino, kas bus rytoj. Tarkim, karas, maras, badas, reikės gal gelbėti. Ir tai iš tikrųjų yra gerai. Todėl jisai daro viską ekonomiškai, taupiai. Ir moterim tai dažnai nepatinka, nes jūs mėgstat, kad būtų viskas fainai, smagu. Nors kitos irgi ten taupo, bet čia jau irgi blogai. Kad būtų prabanga, kad būtų gražu, kad visko būtų daug, kad būtų pilni namai. Nu, kitara moteris laimingai jaučiasi. O niekada ten viena kėdė, stalas ir dona. Nesijaučia. O vyrui dzin. O vyras paėmas tu džiūvusią doną. A, normaliai, nusivalė pelėsius. Mes tokie ir tokie turim būti. Tai normalu, mums paprasti. Čia. A moteris ne, kompensuoja. Nes nu kokie būtų namai, jeigu dabar vien vyrai gyvena. Tai čia bardakas būtų, ne? Nu, tiesiog, nieko nereikia. Gėlių,
užuolaidų, aš prisimenu vienas gyvendavau, aš užuolaidų neturėdavau metų metus. O tai ką? Nu rimtai, o ką? Kas ateina? Čia žodų nėra. Ai, 100 metų. Tai va, todėl čia vėlgi viskas yra tik mano nuomonė, tik mano patirtis. Jokių būdų nepropaguoju kažkokią tai ten absoliučią tiesą. Tikrai nežinote, aš visą taip sakau. Nori gero vyro moteris. Žinokit, o vyrai nori gerų moterų. Žiūrėkit, kaip jūs gerai sutarsit. Jūs norit gerų vyrų, jie nori gerų moterų. Aleluja! Susitinko tokie du norintys. Ką jam daryti? Ką jam daryti? Todėl į pabaigą, nes man 5% kompiuterio liko, kad nedingtų viskas, neprapultų, nes paskui čia manęs užpyksit. Šiandien nedavanosi nieko, aš sažiningas. Aš sažiningas, todėl nesurinkom tūkst keista, nes šiaip buvo ten virš 400, bet gal mėgų ar ką, pažiūrėsim, sugalvosiu gal kaip kompensuoti, bet turi būti sažininga, va čia irgi kaip su vaikais turi teltis. Negali sušvelninti. Nepadaryta, nepadaryta. Jokių tokių, nes aš tave myliu, nes pasaulis yra realus, ir aš dabar realus, mes sutarėm. Sugit, kaip kas būtų, jeigu aš dabar jūs tūkstantinį, jo, žiūrovų nesurinkot, ir aš padavanosiu. Tai tas pas kaip ir aš tada sakyčiau, surinkit 1000 ir aš nepadavanosiu. A ne? Kaip suprantat, kaip keičiasi viskas. Jeigu aš dar padavanočiau, nu ką tau gaila, mesgi stengiamės. Bet dabar, jeigu atvirkščiai padarom, jūs 1000 surinkot, nu stengiatės, aš sakau, ai nenoriu. Todėl būkit sąmoningi, draugai, būkit budrus visiem įvykiam, visi informacija. Man taip pat nereikia man tikėti, tikrinkit, bandykit, analizuokit. Ja? Būkit, norite sakyti protingi, bet ne. Būkite sažiningi su savimi. Mąstykit logiškai, kiek tai manoma šiam tokiam pasaulyje, su tiek informacijos. Todėl taip pat priimkite atsakomybę pilnai už savo gyvenimą, tai išlaisvina iš tikrųjų. Taip, gal dabar nėra tai, kaip jūs norite. Bet kuo daugiau jūs turite žinių teisingų, kuo jūs daugiau suprantate apie pasaulį, apie tai, kas jūs supa, kuo daugiau jūs keičiat save į tą didesnį save, neprisitaikyt prie to vyro, neprisitaikyt prie kažko aplinkos, sociumo, tėvų, draugų, jo? O daugiau suvok save, aukai pasmynybėj, keistis į tą didesnę, to jūs jaučiatės laisvesnį, laimingesnį. Gerai, pažiūrim dar vieną kokį komentarą ir viskas, aš neš 4%, kad neįsijungt. Kotrina vėl, aktyvistė bus pas mūsų čia, manau. Nu, dar Katrina liko 30 laidų čia, 24, kiek čia, 34. Taigi, o kaip jaustis to moterims, kurios turi dirbti? Jų vyrai, vadinasi, yra nevyriški, nes ir jos turi prisidėti prie šeimos biudžeto. Kaip tuomet į tokį vyrą žiūrėti, jei jis nevyras? Žiūrėti adekvačiai, paprastai į šią situaciją. Ir dabar klausimas tiesiog, kaip jūs reaguosit. Jūs galite reaguoti, susitaikyti, nieko nepadarysi, taip yra, ginti tai. Arba po truputuką keisti, tikėti savo vyru, sakyti, tu gali daugiau, kartais nemokėti, žiūrėti, kaip jis sprendimus priminės, kaip jis kovos, kaip jis galbūt ginsit, bet paskui eis, ras, biškiai apgauti, biškiai pameluoti tam, kad savijugda būtų. Mesgi vaikučiam irgi ne viską pasakom. Todėl va šitas dalykas svarbus. Visio, aš turiu baigtais procentai. Todėl pagavot, kad viskas jūsų rankose. Tiesiog nenorėkit per dieną pakeisti. Ačiū visiems, pasimatysim rytoj, gal pavyks transliuoti iš vadų salės. Ačiū. Buvo linksma, tikrai linksma. Kitą kartą, manau, bus geriau. Ačiū visiems. Iki.